svarbus Lietuvai dokumentas, tai 1990 metų kovo 11-osios Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos aktas dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo. Ir čia yra aiškiai įrašyta, kad va, Lietuvos taryba 1918 metų vasario 16 dieną nepriklausomybės aktas ir 1920 metų gegužės 15 dienos steigiamojo Seimo rezoliucija dėl atstatytos Lietuvos demokratinės valstybės niekada nebuvo nustoję teisinės galios ir yra Lietuvos valstybės konstitucinis pamatas. Tai yra visuma, čia yra erdvė, čia yra vieta, kur aš gyvenu, čia yra mano namai. Mano namai tai visa Lietuva, o lietuviai man visi broliai, seseris. Ir nesvarbu, ką jie padarytų, ar jie nusikalstų, ar mane įvertintų, ar nesuprastų. Jie yra visi mano, sakyčiau, net kraujo giminės. Ir aš už juos jaučiuosi atsakinga, kaip jie be pasielgtų. Man kas yra tėvynė, iš tikrųjų va čia pasireiškia mūsų nutautėjimas, nes niekada apie tai nebuvau susimąsčiusi iki šiol. Na šiaip man tėvynė tai siejasi su gražiausias vaikystės atsiminimais. Ten bandelė senamiesti, smėlio dėžė, Arnas. Va, ir jaunystė aišku, nu, po 10 metų paklausti dar pridėsiu pirmąjį bučinį, pirmąją meilę, nu gal dar ką nors. Gerai, tėvynė, nu, čia toks labai žmogiškas klausimas. Man atrodo, tėvynė tai yra tokia savas kampas toks, kur šilta kaip šiltnami, čia kaip mano draugė viena pasakė. Bet šiaip čia yra vieta, tokia tinkama vieta patriotizmui išreikšti. Tai va, tie. Ne, iš tikrųjų, tai aš labai stipriai nesureiškinu savo tėvynės, bet nesijūčia labai didelis patriotas savo šalies. Bet jos ir neišduodu. Tikrai nesiruošiu vos pabaigęs mokyklą lėkti į Ispaniją pomidorų rinkti. Bet kažkaip nežinau. Aš myliu savo šalį iš tikrųjų. Myliu savo lietuvius, kad ir kokie būtų nedraugiški, visiškai nebendraujantys, kad ir kaip būsų supermarketuose, nieks neduoda maišiukų iš dyką ir nieks nesukrano tų prekių, o tik tai apirkia ir savo, ar nori dūdą? Bet, nu, čia aš jau gimiau, čia aš jau žavau, čia įpratau kažkiek, tai aišku, gal man čia ne viskas patinka, bet taip jau yra kaip yra, jeigu nori ko nors. Lietuva man yra pats didžiausias turtas, kurį aš turiu ir prarasti jo niekada nenoriu. Aš blėstu pas klausimą. Va taip, va tokia jūs turit būti, kaip Linas. Lietuva. Tėvynė visą laiką ir žaidėjas. Ir kur bedirbdamas, vis tiek aš garsinau savo šalį. Vasario 16, aš tik biškį galvą noriu. Ne, tai reikia spalvoti ir atsitikti. Biškį pincelą ant lietų, jo. Ant lietų biškį pincelą. Nebūt ir to lietų su ledalo mašyka. Su Darium ledalo. Žinai, kas Darius ledalas? Žinai, kas ledalas? Baseino siaubas. Akių presą įtempimo meistras. Man tai yra kirpikla, alus ir... Man tėvynė, tai gimtoji žemė, kurioje gimiau, užaugau, kurią aš myliu visą savo širdimi ir dėl kurios galėčiau paukoti. Galbūt gyvybę, kada nors. Dar nežinau, kokią pensiją man pažiūrėsiu, kokią duosti, tada pagalvosiu dėl gyvybės aukojimas. Tada kas jums yra tėvynė, kokia jums šalis yra tėvynė? Jau... Kuri pilnai gali realizuoti mano svajonės, mano tikslus. Ar galite tada Lietuvą pavadinti savo tėvynę? Jeigu aš ją realizuosiu savo pilnai, tada galėsiu. Šalis, kurioje gyveni, nuo vaikystės, ten kur gimėjai ir kuriuos negali išduoti. Kiekvienam žmogui tėvynė yra tai šalis, kur gimėjai. Žaukai, kur gyveni. Ir man Lietuva yra pats brangiausias dalykas, kurį aš turiu. Ir mėgstant pakeliauti, mėgstant kalbas įvairius interesus, galima palikti tik atostogoms, bet išvykti visam laikui iš savo šalies tėvynės Lietuvos. Niekada nesutikčiau ir nenorėčiau, kad mano vaikai, visa, kas yra brangiausia turbūt. Tai yra taip, kaip pavadinta, tėvynė, tai yra tėvai, tai mūsų žemė, mūsų
mūsų jausmai, mūsų meilė, mūsų džiaugsmai ir mūsų darbai skirti yra tėvynei. Didesnės meilės nėra tėvams tik tai. Jeigu rimtai, tai neatsakysiu. Trumpai ir liekam. Tėvynė tai man gal asociuosi su žodžiu pareiga. Atsakomybė. Pareiga, atsakomybė. Ir netgi įsipareigojamas nu, kažką įdomu uždavė. Namai tai yra mano šeima, tai yra mano darbas, draugai. Ale aš ją labai myliu. Niekada. Ne, tai čia jie tik tai šiaip iškeičia, ieškodami darbų, kažkokio tai prieglobščio, vis tiek sugrįž bent širdimi. Tėvynė, tai visa aplinka, kuri mane supa. Tai ir medžiai, ir žolė, ir namai, ir takelis, tėviškė. Tėviškė? Visa aplinka, ir žmonės jie gyvenantis, ir tauta, ir kultūra. Ir nekeistumėte tėvynės, jums be abejo, kad... Tėvynė tai yra Lietuva, tai yra viskas, ką mes turime ir turbūt turime neapskritai, tai žodžiais turbūt pasakyti yra sunku, mes jaučiame tai savo širdyje, kas tai yra Lietuva, kas yra tėvynė. Turbūt komentarų turbūt ir nereikia. Tėvynė tai yra viskas, yra viskas, kas yra tėvynė. Jeigu pažiūrėsi iš kokį lia žodis tėvynė, tai reiškia žodis nuo tėvų. O kas yra tėvai, tai turbūt kiekvienam aišku, kas tai yra. Tai yra viskas. Tai yra tavo ryšys, tavo artimieji, tavo brangiausi ir mylimiausi žmonės. Tai ir tėvynė yra viskas. Čia yra draugai, čia yra namai, čia yra darbas, čia yra tavo mokiniai, čia yra tavo žemė, tavo sodai, tavo miškai. Billions of stars are falling down without touching the ground. We shine through the night, and when you fade away with a smile, my existence is not worthwhile. Alone in the sky, just a little more, and I'll know beyond the known. Just a little more. No, no, let me go. One morning we'll find out this is ours, spring and late winter hours, and a high windy sky.